Po nedidelės pertraukos JAF laivai vėl įplaukė į Juodąją jūrą. Šiuo metu ten yra tik Denroga klasės raketinis kruizeris USS Monterey CG-61 ir Arleigh Burke klasės naikintojas USS Thomas Hudme DDG-116. Pasak oficialių pranešimų minėti laivai treniruojasi vykdyti įvairias kombinuotas angliškai multi-domain misijas kartu su lėktuvinėse Dwight Eisenhower, kovinės grupės lėktuvais F/A-18 Hornet, taip pat P-8A Poseidon ir Turkijos karinėmis pajėgomis. Paskutinį kartą amerikiečių kruizerio lygmens laivas buvo Juodojoje jūroje 17-aisiais. Akivaizdu, kad JAV dėmesys Juodojoje jūroje yra neatsitiktinis. Kaip žinia, Rusija padidino savo aktyvumą Donbaso regione. Pavyzdžiui, neseniai prie fronto linijos iš vadinamųjų respublikų pusės dislokuoti nauji tankai. Taigi, JAV laivynas ir aviacija siunčia Maskvai signalą, kad situacija regione yra stebima ir kontroliuojama.